Galima sakyti, kad augintinių skanėstai prilygsta vaikų saldainiams. Jie yra labai skanūs, tačiau suvartojus per didelį kiekį gali atsirasti virškinimo sutrikimų ar kitų nemalonių pojūčių. Reikėtų nepamiršti, kad skanėstai sudaro tik 3–5% bendrai visos dienos maisto normos. Reikėtų vadovautis mitybos specialistų paruoštomis šėrimo rekomendacijomis, kurias galite rasti ant kiekvienos skanėstų pakuotės. Tai šios rekomendacijos yra paremtos augintinio svoriu bei amžiumi ir taip būsite tikri, kad duodate pakankamą kiekį skanėstų, neviršydami leistino kiekio. Ir taip pat renkantis skanėstus, atkreipkite dėmesį, kad jie būtų ne tik tai gardūs, bet dar ir naudingi augintiniui. Ieškokite papildomų vitaminų ar mineralų sudėtyje, kurie padėtų sustiprinti augintinio organizmą. Tokie skanėstai paprastai yra vadinami papildais skanėstais. Papildai skanėstai savo sudėtyje turi didesnį procentą žuvies arba mėsos, bei taip pat turi papildomų vitaminų ir mineralų, pavyzdžiui, mikroziogeno, taurino, prebiotikų ar kitų supermaisto ingredientų. Mikroziogenas yra labai naudingas mineralas bet kuriam augintiniui, nes padeda geriau įsisavinti maistinės medžiagas bei užtikrina sklandžią medžiagų apykaitą. Papildai skanėstai yra sukurti taip, kad būtų ne tik tai skanūs, bet dar ir padėtų spręsti tam tikras augintinių problemas. Pavyzdžiui, skanėstai su gliukozaminu gali padėti stiprinti kaulus bei sąnarius, o su chitozanu padeda reguliuoti cholesterolio kiekį kraujyje bei palaikyti optimalų augintinio svorį. Netgi skanėstų tekstūra gali prisidėti prie augintinių problemų sprendimo. Pavyzdžiui, traškus maži trikampio formos kačių skanėstai puikiai tinka palaikyti dantų higienai, nes juos kramtant yra valomos dantų apnašos. O pusiau drėgni šunų skanėstai puikiai tinka vyresnio amžiaus šunims, kuriems jau yra sunku įkąsti kietą maistą, bei puikiai tinka išrankiems šunims, kuriems ne visi skanėstai patinka, nes būtent ta pusiau drėgna tekstūra padeda atsiskleisti puikiam skanėsto skoniui bei aromatui.